mano kaip Rūkaliaus pradžia yra teatras. Pradėjau 19 metų dirbti Miltinio teatre scenos darbininkui ir aplinkui mačiau aktorių žvaigždės, kava, cigaretė, bohemo menas, menininkas, nu, tai norėjau irgi būti menininku, tai va tai pradėjau. Iki 45 metų, nuo 19 iki 45 metų per tą laiką kokius du kartus bandžiau mesti, bet visą laiką būdavo sunku, visą laiką, nu kas pagrindė, tai yra nikotino poreikis, tai yra neramumas, atsiranda laiko. Kažką turi su juo daryti per parą, jeigu vidutiniškai surūkai pakelį, tai atsiranda valanda laiko per parą ir kur tu dedi tą parą. Nu aš ją skiriau šaldytuvui. Kas paskui akivaizdžiai ir pasimatė. Kodėl mano bandymas mesti rūkyti buvo nesėkmingas? Aš manau, priežastis yra stresas. Mūsų profesijoje streso pilna. Tu turi surasti būdą atsipalaiduoti. Bet sena negailestinga jį. Tu turi greitai kažkaip spręsti problemas ir aišku, kai trūksta valios, vėl pasiėmi cigaretę. Kartais gali pasirodyti, kad tu esi matomas, tu esi žinomas ir tu daugeliui rūpi. Bet iš tikrųjų tu rūpi, labai nuoširdžiai rūpi tik siauram ratui žmonių. Tai yra tavo šeima, tavo vaikai. Viena iš priežasčių, kodėl aš mečiau rūkyti, buvo susitarimas su mano vaikais, kada jie iš tikrųjų labai pergyveno dėl mano sveikatos, nes aplinkui buvo įvairiausių, na, tokių atveju, kai rūkimas lėmė baisias ligas, tai vaikai sakė, arba tu tėti meti rūkyti. Ne, jie sakė kitaip. Jeigu tu nemeti rūkyti, vadinasi, tu mūsų nemyli. Ir aš žinojau, kad jiems bus paprasta. Todėl man labai pasisekė, kad man pasiūlė naują būdą. Acetium lozenge. Produktas iš Suomijos sulaukęs neįtikėtinos sėkmės. Tu meti rūkyti rūkydamas. Prieš rūkant, tu įsidedi pastilę ir rūkai. Rūkai ir vidutiniškai paskaičiuota, kad meti rūkyti per 3-6 mėnesius. Man tas atsitiko per 2,5 mėnesio. Aš nustebau, kodėl? Todėl, kad nebuvo nikotino poreikio. Bet, nu, ta prasme, kad tu meti rūkyti be įtampos, be streso. Paprastai. Sugrįžo gyvenimo džiaugsmas, sugrįžo skoniai, sugrįžo kvapai. Pradėjau sportuoti. Įvykdžiau pažadą duotą savo vaikam. Ir tiesą sakant, labai lengvai.